Taip, tai praėjo, čia nepilnai gal valanda ir turim kažkokį tokį vaizdą. Portas, kadangi turim ten gylio į galą, aišku, čia dar nedasukta niekas, bet žodžiu, portas grinai va čia yra visa pačia, o žemadažnio kamera čia, žemadažnis bus čia, skaitytuvas bus čia. Ir bandysim viršui kažkokius padaryti puodelių laikiklius ir ten krovimo lizdą. Čia irgi dabar tuo metu, kol mes prie dėžės dirbom, tai man tas laidus tvarkosi, sėdynę paprašiau atsuko, kad būtų galima, nes dabar dėžė realiai telpa tarp sėdynių, čia vos neremiasi ir tada į priekinę detalę, kur bus žemadažnis, remiasi šitos rankenėlės. Tai kad dėžė aplamai įsidėtų, tai reikės sėdynės paverst, atkelt kažkaip ir paskui jau mes ją čia įtvirtinsim pilnai. Kažką darysi su garsiakalbiais? Pats ne. Ne? Pakal gazdės. Tai, bet tai, tu, tai tau ką, reikia čia žiedų? Jo, reikia čia žiedų. Ir ten reikia kažkokių? Nu, kažkokių reikia įspręskyti, esu mažesni. Nu tai davai, pasižiūrim tada šitą, kol Mantas išvažiavo dabar klijų ir varžtų, pasibaigė. Dėl to ir nedasukau šitos konstrukcijos. Ir čia yra biškiai blogai, nes klijai sutepti ir jie džiūsta. Tai turėsim labai riebiai visus kampus viską persitepti ir jau dabar turėsim nepagailėti varžtų. Saugiklinė atsirado į vietą, pliusas pravestas. Tai žiūrėsim, kaip čia toliau. Šiandien turim realiai pasibaigti viską, kas suplanuota. Ir tikiuosi, kad šiandien gausim vis dėlto merso aukštadažnius, sudedam juos. Aš jau ryte atvažiavęs parvušiau vietas. Padariau viską iki galo. Vieną ir įsukau tą, kuris veikas, o tą, kurio reikia naujo, įdėsim vėliau ir galės gytis į derinį. Tai kol kas tiek. Nu ką, dar viena diena Volvo evoliucijoje. Tai va, daug labai dar ardyti nereikėjo. Išsiardė greitai. Dabar galim pažiūrėti, ką turim. Tai kaip ir dauguma visų realiai DSP naudoja, sakykim, čia jau yra ženkliai pažangesnis DSP su šarku. Jisai yra, dabar galvoju, realiai tik tai mini DSP ir naudoja šitą. Reiktų dėl Braxo pasižiūrėti. Pagrindas visi DSP naudoja, o kaip ir SoundMagusas, kuris čia randasi, va, ADAO 14PM2. Tai šitas čipas yra realiai visuose pagrindiniuose DSP, kaip Helixo, audio sistemos, Tego ir panašiai. Jo kaina, taip jeigu grubiai imant pačio čipo kainą, tai yra kažkas tai ten apie $8. Šitas yra apie 20 kažkelis, tai daugiau realiai negu dvigubai yra brangesnis ir pažangesnis. Jeigu taip grubiai irgi žiūrint, tai va čia, sakykime, yra visa maitinimo pusė maždaug. Kaip matot, čia yra labai panašus principas. Čia, aišku, pažangesnis yra biški maitinimas negu šitas, čia yra gerokai pigesnis. Toliau stovi, čia yra AKM-o analoginis į skaitmeninį signalą konverteris. Ir čia va du, čia yra AK-KEM4PM6VN. Tai čia yra DAC-ai jau du stovi. Šitie du DAC-ai yra lygiai tokie patys kaip ir Helixo DSP Pro. Čia yra paprastesni, čia stovi AD1938. Dar pigesni, bet sakykim, vat, kur nepagailėta, tai Leneiko, sakykim, man SoundMaguso biškiai yra geresnės, čia biškiai paprastesnės, bet nu, čia nėra didelė problema. Mes šitų vis tiek, čia tiksliau įėjimai, čia išėjimai nenaudosim. Man reikalingas tik tai va šitas reikalas ir pasiimti signalą nuo šitos vietos. Bet kaip matot, visi šio laikiniai DSP realiai yra, nu, labai panašaus principo. Jeigu tai paėmus, tai Helixą, vat, sakykim, irgi atidarius. Jisai atrodys labai, labai panašiai. Net va gamintojo pačiam puslapį.
Turim nuotrauką ir va matom. Adau 14.2 ir dakai lygiai tokio patys kaip asmeni DSP, tai čia yra šitų dviejų DSP toks mashupas. Čia va matom maitinimo irgi dalį, bet žodžio principas yra, nu, panašus. Va naudoja tokį patį, matau, analoginį skaitmenos konversiją tą pačią. Tik tai čia gal ADAU 14.2 biškių gal geresnė versija, nors ne, nepanašu. Bet žodžiu, tikrai neturėčiau būti nusivylęs šitų, nors ir realiai nelabai aš jį naudosiu, bet pats DSP šitas yra gerokai pažangesnis negu, sakykim, va, Helixo. No offense Helixui ir panašiai ir panašiai, tikrai geri daiktai, turi savo braižą, mes irgi naudojam ir prekiavam ir viskas yra tvarkoj. Čia tiesiog, kadangi vyksta toks, nu, išskirtinis projektas, kur yra lygio kokybės atkūrimo ieškojimas iki max, tai keliausim su šitu daiktu. O kaip toliau ar naudosim, nežinau. Jeigu sėksis viskas tarkoj. Helixas yra, aišku, 100 kartų pražangesnė savo programinė įranga. Tikrai programa yra ypatingai dabar, kai atnaujintos yra, tai tikrai visos labai geros. O mini DSP, nu, jisai tiesiog atlieka funkcijas ir viską, daro viską, ką reikia. Tai vat pradžiai tiek, dabar keliausiu turbūt įsidėti šitą DSP į mašiną, persiderint viską ir žiūrėsim, kaip duoja. Pirmiausia, pabandom įdėtis. Tai, nu, aš ten pasirinę, ne, biškį patrauktų. Aš kol kas, tai žinok, nežinau, kaip ją reikės įkišti, nes jau pirmais čia jinai nervavo. Kažkiek jinai pasilenkti, čia ne per daugiausiai. Nu, man tai įdomu čia visiems, bet dabar geriau nufilmuosi, kai jau būsim idėję. Su keleivės sėdynės reguliavimu tai bus biškai prastai. Nesireguliuoja. Visiškai. Bet. Bet tai čia realiai jaučia ir gerai, nes kas nori ten sėdėti atkelti. Visi panašiai sėdė. Nu, bet tai tipo dar jeigu yra reikalas, galima atlošti iš karto truputį, ar ne per statu sėdėdama. Nes mėgsta daug, kas man tai patinka stačiau. Ai, šito. Tai va, va. Jo, nu šitas būtų gerai, kad valdytus. Jau ką čia gavom, tu pritrumpas. O, taip idėja. Tiesiog šitą reikia perdaryti. Tu jį išsuk. Aš gražiai. Vis jau pamažinsiu. Čia bus, turėtų būti jau. Čia žalia, ne? A. Gal reikia tiesiog paimti išsidrėžti skylės dėžėjai. Kročio, aš pasidarau skylės, o tu tada žinai ką, susirink tuos šonus. Jo, gerai. Pasidaryk. Ai, tai man dar padaryk pradžiai tą minusą ten prisigliuoti. Nu, žinai, iš karto. Aš čia minusą čia atsimenu. Sakiau prie to varžto, kur čia yra. Čia tam... Nu, stiprintuvai. Ai, nu tai daryk tuos minusus ir tada, žinai ką, prisuk minusą ir to, šito reikalo. Jo, bet ten... Nukirpk ir prisuk. Tiesiog, ne, aš tą patį. O paskui mes prilituosim. Jo, gerai. Tai va, ilgai netrukau ir mini DSP mašiną. O kaip čia tamsu, galim pašviesti biškį. Žodžiu, atrodo... Taip.
mažesnis už savo magusą. Greitai pasijungia viskas, gan čia paprastai, remautas, viskas fainai. Įdomus dalykas, kad kažkodėl tai Salmagusui daug labiau patiko voltažo RCA pakilimas negu audio solutionui. Pakilo lygis ten daug daugiau sustačius po to, kaip buvo. Nu, o groja kaip, tai pasakysiu, manau, daug vėliau, aišku, pasijauti iš karto patinis registras. Daug toks tikslesnis, viršui irgi Mundorfui atsigavo stipriai, nes tokias dingo šiukšlės visokios, nu, tai žinoma, groja ženkliai geriau, bet čia vėlgi reikia per naujo pilnai derint, kad pilnas galimybės išgauti, tai eisiu gal vėliau šiandien pabandyt, o dabar tai keliaujam Mercedes, ten irgi įdomi sistema, bet reikia įsiderinti, nes yra suvesta tik tai dabar ant midų, kad grotų, tai dabar jau susidėjau aukštą dažnį. Nežinau, ar Deima nufilmavo, ar ne. Bet atrodo, va, tai va. Tai čia jau ir telefonas atsidūrė. Einu, pasiemu kompą, mikrofą ir reikia derinti. Dzentie laidai, biudžetinis variantas. Yra įgyvendintas. Aišku, mūsų standartais tai turėtų būti kitaip biškį atliktas tas darbas, bet kadangi čia yra taupant pinigus, tai maždaug va taip realizuota idėja, čia bus pakrovėjas. Na, su cup holderiais tai nepadarėm kaip norėjom, nes dabar neturim ką įleist ten. Tai man tas dasipirks kažką ir bandysim vėliau. Čia portas ir tvirtinimas, tada du tvirtinimai ten, dėžė prisukta prie per dugną kiaurai su muštiniu. Ir čia va bus vienas stiprintuvas, o kitas va čia va bus. Ir viskas, dėžė čia, sėdynė pasistato, tai viskas milimetrais. Gaunasi rankinėlę vieną irgi. Perdarėm ją, sutrumpinom. Nes lėtėsi labai ir neįmanoma buvo paversti sėdynės atlošą. Tai kaip ir viskas, leidžiam žemėn, važiuoja žmogus ir pasibaigs toliau jau pats. Ką mantas nieko, ką gytis vargsta. Ar vargsti tu? Ne? Operacija darau. Ne? Nevargsta gytis. Jau, jis mėgaujasi tuo procesu. Nesimėgauju, bet... Taip, grįžtam su tokiam naujienom. Tai buvo grįžęs Mersas. Senolis, žodžiu... pasidžiaugė žmogus tik tai 15 minučių iš mūsų išvažiavęs. Sudegė jo soundstreamo stiprintuvo vienas kanalas. Grinai pradegęs vienas takelis prie tranzo, tas kanalas buvo midrange'o ir kažkodėl į išėjimą suputė visą maitinimo įtampą DC, tai gavosi, kad iškėpė ir midas. Tai mes patvarkėm tą reikalą, pakeitėm kitą stiprintuvą, sutvarkėm viską ir išvažiavo vėl. Dabar turim kiam šeštą. Čia yra vat Faitalas 18 sumontuotas ir aš per daug nesigilinau į šitą sistemą, bet matau, kad pasyvūs krosai čia yra ir čia nėra procesoriaus. Žmogus tiesiog kaip ir dviejuostę tokią naudojo. Tai mes dabar demetam procą čia ir darom trijuostę, vadinasi, bandysim kažkaip midą ten ir čia tikriausiai tvytą sudėti. Tai bus mikro precision 5 serijos viduriukai ir Mundorfo tvytai. Bet žiedelius jau spausdinu, nes esu daręs kedžiui su šitais. Tuoj parodysiu. Tai tiesiog pat žiedas midui ir tada tas dangtelis, kurį mes darom, kad gražiau atrodytų. Jis yra kampu. Tai čia tiek. O čia darau
dėžę, dviem dvyliktukam, vadinasi ripolė konfigūracija. Šitos vietos tai yra magneto išnešimas, nes netelpa truputį magnetas, tai ten vos įsileidžia į plokštą ir tada iš viršaus dėsis apdailinės, tai jas uždengs. Bet esmė tame, kad čia žemadažniai dedasi taip, o galutinai atrodys, na tai čia va uždengta, sakykim, bus. Tai čia išėjimas, abiejų atskiri išėjimai, ir čia tada išėjimas vienas, irgi jau kartu susumavus, motorais į čia dėsis. Na, neapsimesiu labai protingu, tikrai nežinau, kaip ripuolė skaičiuojasi arba dirba aplamai iš tavęs, bet žiūrint iš karto aišku, kad čia tiesiog yra, na, panašu kažkiek į Open Baffle, sakykim, ten yra daug konfigūracijų, H-frame'ai visokiai ir taip toliau, kaip atitolint vieną bangą, tarkim, priekinę garsiakalbio bangą nuo galinės, kurie eina jau į motoro pusę, tai tiesiog kuriamas yra didesnis atstumas, vadinasi, va, tarkim, kad jos trumpą akustinį jungimą gautų, tai iš čia šau turi, tada čia ir va čia. Tai jau atsiranda vis tiek netoli metro ir galbūt kažkiek tų anuliacijų sumažina. O čia šiaip yra projektėlis Donato 8mm Audio Lab gamintojo mūsų gero draugo. Tai principas yra toks, kad čia vat šitoj plokštėj dėsis Hypex'as, plate amp'as su DSP, ir šita detalė turi nusiimti, jeigu bus norima išimti subus. Tai čia iš pradžių aš galvojau, kad jie netilps visų pirma, nu, bet šiaip ne taip, čia kažkas gaunasi, jie telpa, įsideda ir vienas ir kitas. Tai dabar čia viskas aišku, jį čia turės prisisukti tą detalę, viskas tvarkoji, bet vat viršus ir apačia neturi atramų, tai turiu pagaminti kažkokias atramas dabar čia, padaryti sriegius irgi, kad ta detalė išsiimtų ir viskas. Tai žiūrėsim toliau.